Pirmiausia, kad niekas negyventų. Labas rytas, labai diena. Labas vakaras. Šiandien sekmadienis, varysime tikriausiai į kaimą, tada dar dirbsime namie ir žodžiu, tiesiog darysime įvairius darbus. Todėl, draugai, pradėkime savo dieną. Pirmiausia, manyčiau, reiktų atsikelti iš lovos, bet reikia pažiūrėti Dragon Ball Super. Nes ką tik išėjo, todėl dabar tai padarysime. Tada, šiūny, yra karo karo guma. Tada reikia įsiplauti galvą. Pasibaigė Rexona. Fuck. Reikia nešokinėti, nes bus kaip vakar, kai dėsiu galvą į staktą. Reikia susras maikį. Na va, aš susirašęs. Varysime kaimą, ne, herkui, tai aišku, tu tai nevarysi. Reikia nepamiršti pasiimti kompaktų, nes prašė mačiutė atvežti. Kadangi kompaktai skleidžia ten įvairius garsus, kai jas užryšį ten tipo daužasi. Taip pat baido šrūnus nuo naminių gyvūnų medžiojimo. Noriu pažiūrėti, kokie čia kompaktai. Vakarinės epizode viskas yra. Pakalbant apie vakarinės epizodą, jis buvo vienas trumpiausių epizodų. Kodėl? Todėl, kad knysio garsas nufumavo epizodą ten apie kompaktus. Jis kažnekėjo, viskas normaliai. Pasileidžiu į premjerą. Toksai klausau ir net nesgirdė beveik, ką aš neku. Ta prasme, visai svaręs garsas buvo, kurį įrašiau. Ir toksai, what the fuck? Taip žiauru buvo. Todėl atsiprašau dėl to. Ir šiandien vėl bus daug susivarusių garsų, žinosime, kad reikia keisti telefoną, ta prasme, nešti garantinį ir pasiimti naują S8, nes tikriausiai gali būti dėl to problemos. Ir ekranas S8 jau biškai tenai susivaręs, ta prasme, yra linija, kurioje vienas spalvas šviesesnės, kitas tamsesnės. Dabar va dar dėl garsiakalbio problemos yra bišiuko, tai žiūrėsime. Jeigu ką, tai garantinis pakeis, duos naują ir viskas. Tik kad kol duos naują, praeis tam tikras laikas, todėl nežinau, ką tada reikės daryti su telefonu ir su vlogais, nes neturėsiu su ką filmuoti. Nu bet tai jau palikite man. Padirbėjom tikrai visai iš pėties. 2 valandas atbininam su traktoriu padirbom. Paėmėm su golfuku, užsikūrėm traktoriu. Bliam golfukas turi galės. Traukiam mano pasato golfuką. Lengvai užsitraukia kažkaip, tada su golfuku paėmėm. Traktoriu užsikabinam. Ir kokį 100 metrų mažiausiai taip reikėjo traukti. Taip gerai golfukas eina. Jau taip jaučiasi, noriu užgesti, sankabai spaudžiu vėl dugnu gazą vėl. Ratai belia kaip prasisukinėja. Vis tiek užtraukiu ir viskas normaliai. Tokį dalyką aišku galime filmuoti, bet toks saivaras, ne? Satėm visą techniką čia, sai tvarkingai, viskas kaip ir gerai. Atvežėm valtį, žinoma, pakėlėm bačką biškį. Tai va, tokie visi darbai, kurias pasidarėme. Čia mūsų rainė, ryžas. Varom dabar pavalgyti karbonado ir tada eisime dar nukelti spietinės. Pavalgiau. Mam neprisimenu, kaip čia golfuką sėdinė ten. Žodžiu, man reikia šito. Pas mane sėdinė žiauri purvinos, tai reikia iš golfuką pasiimti vis tiek. Nu gal mačiutė nepyks. Paskui pasakysiu, kad pasiėmė. Atsimenu, prieš kelis metus radome šitą visą, tai kažkada dėjau aš į golfuką visą šitą dalyką. Čia manau bus lengviau užplauti negu mano sėdinė. Taip laukiu vasaros, ta prasme, kada galėsiu maudyti šitoj baloj, nes tai bus smagu. Tai dar šią žiemą kažkaip pavyks pasistatyti lieptą, šis bus tobula. Tada čia svešičiu į batutą ir panašiai, čia žodžiu, idėjų tada tikrai daug galimės prisikalvoti. Reikės biškį tada investuoti šiek tiek į visus laiką, bet nieko. Dabar šitą medžią. O, karvė šaudukų pilna. Reikia neįlipti šūdą. Po to važiuosiu ir bus. O, tėviškė. Alai, kur tu tas pėtinė? Tikiuosi, kad niekas negyventų. Nu ne, niekas neišbėgo. Jis kaip ir tvarkoja. Tokia nepririšta, nu jo, nepririšta. Bet čia jau sunki. Pirminis medis. Bandom dabar ją nešti namo. Bus sunku ją nukelti. Bet nukelsime pabiškį. Rūtis nemajoja, tai gal pažiūrėjom krepšinį, atvežiu savo kamalį. Tikrai gerai pažiūrėjom, geras geimas. Žinoma, pralašiau. Tikrai gerai pažiūrėjom, blepkai suprakaitavau. Ajajaj. Dabar nežinau, arba reikia varyti ir užsukti pas dainiaką pasisveikinęs, nes jis grįžęs iš užsienio. Arba važiuoti namo, reikia parašyti pašetą namį. Dainiakas buvo išvaręs. Čia dabar atvarėm į maksimą, pridavėm bonkės, gavom 16 eurų. Saldumynų kažko gal reikia porą iš tų pasimt. Gam geras dalykas čia, tikrai geras.
Tai va, filmuojam sesės telefono, S6, viskas normaliai. Norim parodyti, kaip atrodo S8 problemos. Tai va, kai matote šitą juostą, kur eina, niekur daugiau jos nėra, bet būtent va ties šitą vietą patys matote, va, kaip eina ta juosta. Tai jos anksčių tikrai nebūdavo, va, akivaizdžiai matosi, kad čia vienas spalva, čia tokia kita kaip ir perkelimas yra. Ir čia nesvarbu, ką darysi. Kai nuotrauką žiūri, biškį sunkiau pamatyti, su kamera labai sunku pagauti tą visą dalyką. Tai va, tokia yra esminė pagrindinė problema šito telefono. Tai va, kalbant apie sekalbį, kas yra labai užsinešęs, kaip matome pagal tai, kas yra viduj, bet tikrai nekišė jokios adatas. Paskui dar pradursiu, tada opišės garso nebus, todėl geriau dabar nieko ties to nedaryti, tiesiog palaukti rytojaus. Tai yra šiandien, kai žiūrite šį epizodą, nunešti į garantinį tikriausiai tą patį dieną arba antradienį, dėl to, kad iki 8 valandų vakaro bus pastatas, todėl per savaitę viską pasidarysime ir labiau apie tai žinoma pakalbėsime kitomis dienomis. Bet pagrindinis dalykas yra tas, kad jei nunešiu į garantinį, reikės 2 savaitės tada kažkaip išbūti be šio telefono. Jei man nunešus į garantinį šitą telefoną, atiduos tą patį telefoną, būtent šitą, tiesiog kažkaip pataisė, tai automatiškai telefonas nebebus jau geras ir vertingas, dėl to, kad dažniausiai, kai nuneši telefoną į taisyklą, tą telefoną padaiso, grąžina tą patį telefoną, tada telefonas būna visiškai kitoks, ta prasme, sugadintas ir panašiai, ir tiesiog išsigenda, genda, nesupranti, kas vyksta, lagina ir panašiai. Tai yra paremta, tai vadinama tikrai faktas, todėl kad kiek aš esu nešęs, kiek mano draugai, kiek mano pusbroliai yra nešę telefonus, tą patį atiduoda telefoną, visio, telefonas genda, lagina. Aišku, čia biškiukai apibrosinimų yra, kurie nesuprantu, kaip atsirado, bet tikriausiai tipo nukritimo visą laiką būdavo su tokia apsauga visą laiką, aišku, šita apsauga irgi jau tokia, bet nieko naujo sakiau. Tai va, kadangi jau nešim šitą telefoną į garantiją, reikės su kažkokiu kitų dalykų filmuoti, todėl turime išeiti sesės kamerą, kuri tikriausiai turėtų būti gera, todėl dabar pasikeisime ją ir pažiūrėsime, kaip su ja kokybė ir garsas, todėl... Ir dabar mes esame su šita kamera. Visai neblogai iš tikrųjų turėtų būti viskas, manyčiau. Raiška gal ir nebloga, bet nežinau, kurioje vietoje mikrofonas čia yra. Tikriausiai matau juos, va čia yra jie. Pažiūrėsime su garsu, kaip kas bus. Svarbiausia, su pirštais neuždengti, nes vėl bus žiauru, tada tikrai žiauru. Ir čia tokia būtų mūsų ateitis, jei pradėtume filmuoti su tokiom kamerom visą laiką. Iš dalies keista, nes didelė lenzė, bet nieko, visai tikrai neblogai, manyčiau. Tai va, galime vėl persikeisti į savo Samsungo kamerą, dėl to, kad ten 4K, čia tik HD, bet šiaip iš bados tikrai neblogas dalykas. S8. Žiūrėsime, kaip dabar garsas bus. Ko čia supies? Tai atidaužiau dabar su pasinai, čia mėgaujas savo gyvenimu. Pirmas 5 minutės epizodo buvo tobulas, kokybė žiauri graži, viskas normaliai. Šios 3-4 minutės kokybė tikrai prasta. Atsiprašau už tai, tiesiog perspėjau. Ačiū, kad žiūrėjote šios dienos epizodą, sutiksime rytoj su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekite asijonių, niekada nepavizduokite ir tiesiog mylėkite save ir mylėkite kitus. Šiandien buvo tokia diena, kokia buvo, tal tikrai, nesistengiau kišti kažkokų nesąmonių jums į galvą, perėjau tik pagrindinius dalykus, ką veikiau, viskas gražiai, lygiai viskas. Ačiū, draugai, ir sutiksime rytoj. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Opa! Draugai, mylėkite save, svarbiausia mylėti yra save. Ir tai vėl universą, ir viskas bus gerai. A ne, sąrašas mūsų pabiškį gal kada nors supilnės. Bet jau čia 3 dalykus įgyvendino, tai yra gerai, ne? Tai va, iki rytojus.